vakarą, brangus krepšinio mylėtojai, BCF LKL čempionato rungtynės, kurias pristato Štilis. Sveikiname su jumis iš tai šios arenos, kurią matote dabar iš paukščio skrydžio. Pasvalys, Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Ir tęsiasi aikštelės šeimininko ataka, Martynas Arlauskas. Turi kamuolį savo rankose, atiduoda jį Simui Tomui Lekūnui ir Tomas Lekūnas. Susirenka kamuolį po savojų krepšių ir pats skrodžia į greitą puolimą Simas Jarumbauskas. Pasvalymas, nors visiškai laisvas čia stovėjo. Tomas Lekūnas ir nepasinaudojo gerą progą, čia pražangos nėra, tačiau taškai. Sezono eigoje, prie Ukrainos ekipas prisijungęs amerikietis. Atsidaro. 5 sekundės, lieka žaisti pirmajame rungtynių kelnyje, Watsonas. Atakuoja krepšį praktiškai su sirena ir tą daro sėkmingai. Jonas Zakas, tokių 5-2 rungtynių kelnį pradeda svečiai. Starkis atakuoja krepšį sėkmingai, tą daro iš visų nuotolio. Kova Sidrevičius ir jo rizikingas perdavimas Marijui Valinskui. Artis atėperima kamuolį ir du jo taškai. Arlauskui. Arlauskas Watsonui, šis nieko nelaukdamas švysteli kamuolį krepšio link. Ir bandymų neužteko Utenosinį klapkaisino Juventus komandai, kad užpulta krepšis. Kručiai Smitas apvagė savo varžovus ir du jo taškai. 26-34, čia perimtas kamuolys. Šarūnas Beniušis, štai taip. Baskas veržiasi arčiau krepšio ir du taškai su varžovo planu. Marius Valinskas pratėse darbą polime, puikus Marius Valinsko perdavimas ir Šarūnas Beniušis. Raudonai baltam napranga. Pirmoji bandymų taškų nepelno, Pasvalio pieno žvaigždės, tačiau žvaigždžių arenoje. Atvyko galvodami ir Utenos jauni klapka žino Juventus ir dalį Šarūnas ir Mažeikių M-Basket Delamout komandom. Čia Martynas Arlauskas, kolo pačias. Martynas Arlauskas atvoda kamuolį Jarumbauskui. 3 sekundės atakai, Jarumbauskas, 2 taškai su varžovu. Džordanui Watsonui, Simas Jarumbauskas vos nepraranda kamuolį. Artis Atė iš toli visiškai laisvas, atakuoja krepšį taikliai. Vieno žvaigždėms, Watsonas prieš į didžiai Starksis, 2 sekundės, reikia metimo. Spėja jį atlikti, Džordanas Watsonas. Gimai. Taškus yra sukrapštas šiame susitikime. Ryanas Tayloras, o DJ Starksas. Darylas Guala, Arlauskui. Arlauskas Jarumbauskui, šis iš toli. 3 taškai. Simas, dabar sustoja Starksas. 5 sekundės tuniškio atakai, reikia metimo Starksas. Atsako tuo pačiu ir dar uždirba. Dabar šansas sušvelninti. Savo atsilikimą turi Jordanas Watsonas ir pasinaudoja. Stebinuotų sėdėtų sarginių žaidėjų solelio, 23 taškai jo sąskaitoje kaip ir lieka kol kas. Tomas Lekūnas pataiko tikslų. Metimas ir tai yra viskas. Kelia rankas į viršų Oliveris Kostičius, galutinis šių. Rungtynių rezultatas 83-89.